Tai va, laiškutis yra toks. Aloizas Kalpokas klausia, ką daryti, kai visi aplinkui tave demoralizuoja ir kviečia, ir kviečiame beje. Igor Šiškin į Vadų Taikos prospekto bendrabutį. Bus čefyro ir karštų katyčių, prasuksim kojų balių 9 aukšte. Ne. Čia pas mus yra toks vadų bendrabutis, nieko ten šiaip gerai. Jasna, jasna. Ne, nu, supranti, jeigu čia katyčių daug bus, iš kart mano katyčių taniuką, nu, žodžiu, man, karočiui, liūdna bus namie. Bet ką jau ko bijot, tai reikia savo katyčių. Šiaip, čifiro prasukcija, aš niekada neatsisakau, čia yra toks, kaip sakant, čia kaip pas šitos konfucijus ten, Kinijai, toks ritualas. Čifiras yra šventas dalykas, atsisakyti negalima, žinai. Bet ar su studentais, ką aš žinau, čia... Ne, nu ten gal, gal studentai ten varkia, suka, žinai, tiesiog šiaip, vat, tipo studentų statusas, kad ten socialinį draudimą nemokėti, nu, maladėts, šustri ten, galvoja, ką daro, čiūjų.